Investuokite į akcijas ir ETF su Admirals ir niekada nepraleiskite rinkos judėjimų. Paverskite savo investavimo idėjas realybę. Jūs nusprendžiate, į kurią įmonę investuoti, kada laikas pirkti, o kada parduoti. Registruokitės šiandien. Labas, aš alyvinių obuolių skonio pasilgęs Timūras. Jeigu turite gerų tų tokių traškių, nesupuvusių, atneškite Laisvės namus. Turbūt liksiu skolingas, nesvarbu. Pradėkim laidą. Visą savaitgalį rusų oro gynybą testavę ukrainiečių bepiločiai dronai šiandien tęsia pasirodymą. Rašistų gynybos ministerija skelbėsi numušusi du dronus skridusius Mordoro sostinės kryptimi. Vienas jų buvo sustabdytas elektroninės kovos priemonėmis ir nukrito Odinsovo rajone. Kita numušė oro gynybos sistemos Istros rajono teritorijoje. Dėl tokio dronų neršto buvo laikinai uždaryti visi Maskvos oro uostai ir paskeltas vadinamasis dengimo režimas pavadinimu Kavior. Kilimas, kuris įvedamas bandant numušti neatpažintus objektus. Na, o geras kavioras ruskui yra geriau už lauko šikinyką. Kilimų rusas gali ne tik, kad, pavyzdžiui, trupančią sieną kokią ten uždengti, kreivas baises chatos grindis pamaskuoti, bet dabar ir keuro oro gynybą imituoti. Kavior, raša, strong. Bet yra problemų, kurių kilimais neuždengsi. Net lojaliausi Putkos propagandistai liežuviais drožė rusų karinę vadovybę dėl Ukrainos smūgių Kerčės tiltui ir ragina nedelsiant imtis aktyvesnių veiksmų. Na, manau, kad būtent tokio vaibelio Maskolijos pelkėse ir siekia Ukrainos strategai, kuo didesnio spaudimo rusų karo vadams. Rusijos saugumo pareigūnai ragina Putiną imtis radikalių sprendimų, tarp jų Šoigų siuntimas į tėviškę elnių ganyti, taip pat užsimena ir apie Valerijaus Gerasimovo atleidimą. Čia tuo atveju, jeigu jis nespės gauti infarkto, ar ten laiku iškristi pro langą. Nu, čia jau pačiam spręst. Ukrainos smūgiai Rusijos užnugariui kelia nepasitenkinimą ir Rusijos informacinė erdvėje. O eilinio, rusofašistų motivacija kariauti su lyg kiekviena bavovna neišvengiamai mažėja. Analitikai sako, kad tai gali kelti grėsmę Rusijos gynybos stabilumui keliose svarbiose fronto zonose, ypač pietų Ukrainoje. Nu, tai kelia imperijos liekanams dar labiau pakoreguos bepiločio orlaivio ataka Rusijos Naugardo srities aerodrome, kur Ukrainai pirmą kartą pavyko visiškai sunaikinti Rusijos strateginį bombonešį Tu-22 M3. Taip pat nebeliko inžinerinės ir techninės bazės naujiems tokio tipo orlaiviams statyti. Na, jei šiandien ieškojate progos už ką pakelti taurę, tai šito 50-mečio sovietinio tvarnio pleiškėjimas yra gera proga. O didžiausias smūgį viso ruskino moraliai sudavė, nepatikėsit, bet mėnulis, 18 metų kurtas, rusų mėnuleigis Luna 25, sveriantis 800 kg, turėjo atlikti minkštą nusileidimą mėnulio pietinėme ašigalyje. Bet smigo taip, kad po savęs paliko dar vieną kraterį ir nuėjo rusų karinio laivo kryptimi. Tai yra... Roskosmos nurodė, kad bus pradėtas tyrimas sudužimo priežasčiai nustatyti. Apie galimai kilusi techninių problemų pobūdį agentūra neužsiminė. Na, mano versija tokia. Kažkokiu keistu ir galimai necenzūriniu būdu čia susijungė šventoji rusų trybė. Degtinė, korupcija ir tiesiog, na, atsiprašau, bet nėra geresnio lietuviško žodžio, sisteminė chaltūra. Jei Ukraina galėtų gintis pažadais apie F-16 naikintuvus, rusai jau seniai mokėtų karo reparacijas, o Putinas jau būtų deklaravęs savo gyvenamąją vietą Hagos tribunole. Deja, daugiau pažadų nei realių metalinių paukščių. Tačiau savaitgalį įvyko nemenkas persilaužimas. Danija ir Niderlandai paskelbė, kad suteiks Kijevui 61 amerikiečių gamybos naikintuvą. Žinia paskelbta po savaitgalinio Zelenskio apsilankimo šiose šalyse, karinėje bazėje ir pasėdėjimo F-16 naikintuve. Na, truputį primena tos video YouTube, kur sūnus atsiveda tėvą prie naujo Mustango, sako, tėvai, sėsk už vairo, pažiūrėk, koks aparatas. Tėvas atsisėda, laimingas vairas sukinėja, tada sūnus tik tai pist ir raktelius ištraukia. Sako, tėvai, čia tavo nauja mašina. Verkia būda apsikabinė iš laimės, nu faina. Bet Zelenskio raktelių dar nedavė. Tai dėl to ne visai faina. Na, netikėti vizitai surinkti praėjus kelioms dienoms po to, kai Vašingtonas sutiko, jog Niderlandai ir Danija galėtų tiekti naikintuvus. Zelenskis susitarimus pavadino dar vienu žingsniu stiprinant Ukrainos oro skydą. Tada pridėjo, kad tai absoliučiai istorinis sprendimas ir galiausiai pasakė, kad toks lėktuvų kiekis yra tik pradžia. Tai taki, jį mi... Використаємо, щоб тримати російських терористів подалі від українських міст і сил. Та
tas teroristų atgrasimas itin svarbus. Naikintuvai dovanojami su sąlyga, kad bus naudojami gynybai, o ne Rusijos puolimui. Nu bet puolimas, gynyba, potato, potato, nu žinai. Ukrainos karinio oro pajėgų vadavietės atstovas spaudai Jurijus Ignatas įsitikinęs, kad F-16 būtent tai, ko reikia ir pakeis karo eigą. Zelenskis kalba dar drąsiau. Rusijos pralaimėjimas neišvengiamas. Dabar nemalonioji dalis – terminai ir datos. F-16 nebus perduoti, kol pilotai ir antžeminės įgulos nebus tinkamai apmokyti. Šis procesas užtruks 6 mėnesius, o dar apie 4 mėnesius pilotų įgulos mokinsis techninės anglų kalbos pagal reikalavimą standartą. Mokymai jei ką jau prasidėjo. Na, manoma, kad orlaiviai bus pasirengę vykdyti kovinės misijas Ukrainoje iki 24 metų, bet realiai į orą kils kitų metų pirmame ketvirtyje. Tai kas čia palaugam? Kovo mėno. Tai įsivaizduok, koks pavasaris laukia. Sėdi du vatnikai apkase. Sako, Vanja, a kas čia atskrinda? Vyversys ili gigucija? Tada sako, nu, Saša, čia žinok, pizdės, čia F-16. Ir viskas. Danija ir Niderlandai priklauso 11 šalių koalicijai. Todėl naikintuvų dar turi duoti Belgija, Kanada, Liuksemburgas, Norvegija, Lenkija, Portugalija, Rumunija, Švedija ir Jungtinė karalystė. Tačiau nors švedai parašiuką padėjo, dabar sako, kad naikintuvų neduos. Na, gaila, kad Lietuva neturi, ne? Ai, duotumėm turbūt visus. Žinau, ką daryt, žiūrėkit. Paimkit visi popieriaus lapą ir darykit kaip aš. Rašom. Mielas kalėdų senelė. Šiemet buvau labai geras, gera. Prašau man atnešti bent vieną F-16 naikintuvą. Ačiū. Tikėkime stebuklais, jų šiame kare jau buvo. Yra sakoma, kad yra keli dalykai, į kuriuos žiūrėti niekada neatsibosta. Deganti ugnis, bėgantis vanduo ir labai lietai keliaujantis reaktorius. Kas nespėjo į pastarąjį pasižiūrėti, nu tas nespėjo, sad face. Nes Orlen Lietuva gamyklos rekonstrukcijos projektui skirtas milžiniškas reaktorius po 2 savaičių kelionės šiandien apie 10 valandą ryto baigė savo kelionę Mažeikiuose. Tai istorinė labai sunkaus krovinio kelionė per Lietuvą, todėl reginys pritraukė gausybę žmonių. Reaktorių gabenantis sąstatas judėjo tamsiuoju paros metu vidutiniškai 3 km per valandą greičiu. Tai čia vidutinis Toyota Priuso greitis Vilniuje. 2,2 tūkstančio tonų sveriančio krovinio kelionė iš Klaipėdos uosto užtruko ilgiau nei planuota. Gigantas gamyklą turėjo pasiekti rugpjūčio 18 dieną, tačiau vėlavo ne dėl to, kad visi ten selfius darėsi, o dėl per aukštos oro temperatūros. Sąstatas sekmadienį naktį įklimpo grunte ties Erlėnų kaimu. Bet, kaip sakė Orlen, viskas vyko pagal planą B. Tiesa prideda, kad čia nėra vėlavimas į terminus sutilpta. That's what she said. Ruošiantis gabenimui, suplanuotame maršrute buvo sustiprinta 40 posūkių, praplatinta ir sustiprinta 80 km kelių, įrengta daugiau nei 60 km kelkraščio, sutvarkyti 9 tiltai. Be to pats reaktoriaus gabenimas nepadarė didelės žalos keliams, o visa kelionė buvo labiau pasisekusi nei tikėtasi. Jei bus pastebėta apie kažkokius sugadinimus, kelionė suplanavusi bendrovė tikina, kad viskas bus atlyginta ir sutaisyta, ypač ūkininkams Erlėnuose. Nice. Reaktorius dabar bus montuojamas gamyklos giluminio naftos perdirbimo įrenginyje. Tai gamyba pavers efektyvesnė ir leis ateityje dirbti pelningiau, nepriklausomai nuo ekonominės situacijos pasaulyje. Gamyklos modernizavimo vertė siekia apie 970 milijonų eurų. O jūs stebėjot kelionę? Gal matėt savo akimis? Kokie įspūdžiai parašykit? Beje, parašykit komentaruose didžiausią dalyką, kurį esat matę gyvenime. Važiuojam. Gal patekste į rytojaus komentarų apžvalgą? Blitz naujienos. Lietuvoje gyvenanti Baltarusijos aktyvistė Olga Karač bendradarbiavo su Rusijos žvalgybos tarnyba, teigia Valstybės saugumo departamentas. Ji 2015-19 metais lankydavosi Rusijos teritorijoje, kur susitikdavo su pareigūnais. VSD pateiktos informacijos pagrindu mūsų namai vadovai atsisakyta suteikti prieglobstį. Vertinimas atliktas migracijos departamentui sprendžiant dėl prieglobčio suteikimo. Pati Olga sako, nieko panašaus nėra buvę. VSD informacija jį vadina šmeižikišku kaltinimu.
Lietuvos ekspertai įtakingiausiai šalies politikais laiko premjerę Ingridą Šimonytę, prezidentą Gitaną Nausėdą ir užsienio reikalų ministrą konservatorių lyderį Gabrielių Landsbergį. Kasmetinėme Delfi reitinge toliau rikiuojasi Seimo pirmininkė ir liberalų sąjūdžio vadovė Viktorija Čmilytė Nilsen, pirmasis atkurtos Lietuvos vadovas Vytautas Landsbergis. Visuomenės apklausoje įtakingiausias Nausėda, antroje vietoje Šimonytė, trečioje kadenciją baigęs prezidentas Valdas Adamkus. Lyginant visuomenės ir ekspertų nuomonę, visi politikai persidengia, tačiau skiriasi jų pozicija. Vis kyla iniciatyvų, raginančių kadenciją baigusią prezidentę Dalią Grybauskaitę dalyvauti kitamet vyksiančiuose šalies vadovo rinkimuose. Dabar svetainėje peticijos.lt sukurtas kreipimasis į Lietuvos prezidentę Dalią Grybauskaitę, prašant dalyvauti rinkimuose. Jau pasirašė beveik 5000 žmonių, bet geležinė Dalia toliau laikosi pozicijos, kad aktyvioje politikoje nedalyvaus. Kitamet svarstama algas mokytojams kelti du kartus nuo sausio ir rugsėjo pirmosios. Anot švietimo, mokslo ir sporto ministro Gintauto Jakšto esantis susitarimas, kad algos skiltų 130% nuo vidutinio šalies darbo užmokesčio yra sunkiai pasiekiamas. Bus siekiama algas kelti 112-113%. Beje, ministrė, dar prašau kažką padaryti dėl kardelių per rugsėjo pirmą. Ai, bet vėl nespėjot, nes švietimo darbuotojų profesinio sąjunga nusprendė skelbti streiką. Čia rimtai. 33 metų Lucy Letby tapo žiauriausia vaikžde šių laikų Didžiosios Britanijos istorijoje. Slaugė apkaltinta 7 kūdikių nužudimu ir bandymu nužudyti dar 6. Jį jos permaitindavo pienu, sušvirkšdavo oro ar per didelį kiekį insulino. Per kratą jos namuose buvo rasta pačios rašytų raštelių. Viename jų – aš esu blogis. Lucy yra trečia moteris Anglijoje įkalinta iki gyvos galvos. Gerbėmėjai, primenu, kad šiandien komentaruose laukiu jūsų įrašų apie didžiausius gyvenime matytus dalykus. Vienas didžiausių dalykų, ką esu matęs aš, tai Manto Stonkaus, nors ne, tas buvo mažas. Loretos Graužinienės, ne, irgi ne, baravykas, vo tokį baravyką esu matęs, real. Tai apie grybus jau neberašykit. O jeigu jūs paskaičiavę pamatėte, kad iki rugsėjo pirmos liko tik 10 dienų ir dėl to jaučiate slogutį, pateikiu jums instrukciją, ką reikia daryti. Komentarų apžvalga. Subtitrai net rašo. Nesuprantu, ar man tai Paulius patinka, ar man bet kas geriau, svarbu ne Eglė. Smiley faces. 5 laikai. Nu, panašu, kad subtitrai net žiūrėdamas Eglės vedamas žinias, praranda amą, nieko negirdi, o subtitrų gi neuždėsi. Eglė, labiau gestikuliuoti reikės, man atrodo, ne? O laidukas parodo lietuviško švietimo spragas rašydamas. Labai geri tie ūsai, kas sako kitaip, nežino, ką kalba. Smiley faces. Pasienio įtampa, Imagine Dragon failas, karas Ukrainoje, o visiems labiausiai laidoje užkliuvo Pauliaus ūsai. Na, Pauliaus ūsai ir jo merginai kliūna, bet jai tai malonu. Tiek žinių, iki.